Leiskite pristatyti komandų sudėtį. Kaminija, 22 numeris Robertas Katvaris. Trečiasis numeris Paulius Juška. Penktasis numeris Ainis Vilavičius. Aštuntas numeris Karolis Inta. Dešimtas numeris Edgaras Drasutis. 11 numeris Anton Solovijev. 12 numeris Jusuf Traore. 13 numeris Donatas Navikas. 17 numeris Edvinas Andrijauskas. 20 numeris Asilbek Seikatlijev. 45 numeris Donatas Surblys. Komandos atsargoje lieka Mindaugas Grušauskas. 9 numeris, 14 numeris Jaja Bari. 21 numeris Evaldas Kaliniauskas. 23 numeris Mantas Elsbergas. 25 numeris Valdas Jašmantas. 59 numeris Bakaris Jarusevičius. Trenerio asistentas Arvydas Balsevičius ir klubo atstovas Arūnas Mažonis. Ir varžybų šeimininkai FK Vilnius, aidint jūsų aplodismentams. Pirmasis numeris, vartininkas Dominikas Valeckas. Lukas Valvonis, numeris 2. Ketvirtasis numeris, Deividas Kovger. Šeštasis numeris, Haroldas Šidlauskas. Dešimtas numeris, Daimonas Apipionokas. Keturioliktas numeris, Ignas Kružikas. 22 Povilas Malinauskas. 27 Andrius Kondratovič. 29 Edvinas Morinas. 96 numeris Radoslav Rusecki. 99 numeris Erik Motus. Komandos atsargoje vartininkas Alanas Kalinauskas. Numeris 13. Numeris 17 Tomas Benediktas Butler. 18 numeris Karolis Pupeikis. 20 numeris Tomas Gulbicki. 23 numeris Nojus Neimantas. Komandos vyriausiasis treneris, jūsų aplodismentai, Igoris Morinas. Trenerio asistentas Darius Jekelevičius. Trenerio asistentas Dmitrijai Kartašov. Vartininkų treneris Pavel Leos. Ir kineziterapeutas Dėlmantė Šapytė. Asa!
10, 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
Edvardai. Vokier, tau nereikia. Tau nereikia, va čia aš idėjau šitą. Vat, vokierai. Vat, visi. Įvartį pelno Donatas Surblys. Numeris 45. 1-0 pirmauja svečiai minija. Gerai, gerai. Čia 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 čia
kabinam iš kamulio, vyrai. Gerai, kamulį, gerai. Lažyk. Įsauk. Gerai. Sergei. Kiek vyna? Dabar jūs apūnų jėt. Žaist, žaist, žaist. Kur tu esi? Būkit vyko. Gerai, gerai, gerai. Thank you.
Rungtynių rezultatas 1-1. Į vartį savo vartus įsimuša Vilnius atstovai. 1-1. Jo, palikinės yra! Gerai, gerai! Eikiškai prieki! Bravo! Nieko, nieko, valva! Gerai! Šiek tiek greičiau! Daras! Skelbiama vandens atsigėrimo pertraukėlė. Grai!
smūgiu. Veiki, kamu. Vienas ties kraštą. Eik į vidurį, po. Vėra poruka, liuk. Liuk, Malina. Nieko, nebūtų. Patriuka.
Dar vienas į vidurį. Čia. Давай до конца здесь. Спокойно. Спокойно. Супер, супер. Пауза, ромей, гришки, ромей, гришки. Радуня! Радуня! Стебек! Туресу жесть! Yeah.
Ты пошел, ак!
Thank you.
Sako! Jo, eina, ką tu? Įvartį pelno 11 numeris Anton Solovyjev. Būdu. Hey!
Dar vieną įvartį pelno 12-asis numeris varžovo komandą Jusuf Traore. 3-2 pirmauja svečiai iš Kretingos. Vaikeli! Į liniją!
Už juos varai visą kėlį! Į vartį pelnė Donatas Navikas, numeris 13, 4-2 pirmauja svečiai. Yeah.
Abiejų komandų gretose įvyko keitimai. Varžovų gretose aikštelę paliko 10 numeris Edgaras Drąsutis, vietoj jo žais Mindaugas Grušauskas numeris 9. FK Vilniaus gretose aikštelę palieka Radoslav Rusecki numeris 96, vietoj jo žais Tomaš Gulbicki numeris 20. Vandens atsigėrimo pertraukėlė. Ir keitimas mūsų varžovų gretose. Aikštelė išeina Vakaris Jaruševičius, jisai keičia numeris 5 Ainį Vilavičių. Grįžtam. Varyk.
Grįžkite, pabiškite. Andrė, turi. Ramiai! Ramiai! Ramiai!
Eik, eik, Tomai! Jo! Apčiau čia! Gerai, gerai, gerai! O, Tomai, gerai! Panini, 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 panini! Ei, poja, kur! Gerai! Super! Малина. Daimonai, labiau į centrą, labiau į centrą, Daimonai!
Давай, играй! Поближе! Поближе, поближе! Давай, шире! Давай, супер! Давай, спина, спина уже! Стоп, стоп! Спина! Рим! Лучше так раз бегаешь! Бей, калк! Браво! Браво, įvartį pelno Povilas Malinauskas, numeris 22. Gara! Gara!
Давай, да? Rikiuojamės, rikiuojamės! Jo, vėlės arčiau kito. Tai Vilniaus gretose į aikštelę išėjo Karolis Popeikis. Yeah!
Подымись вперед! Эй, не дай ему мяч, блядь! Вы слышите чуть-чуть? Поднимитесь вверх! Но встречать надо, футболист! Вы бежите назад! Кара! Посиди кто-то жмог! Įvartį pelno Tomas Kulbicki, numeris 20, 5-4 pirmąją aikštelę šeimininką FK Vilnius. Vykai, davai atgal, davai, dar yra gaiko, davai atgal. Vyrai, dar 4 minutės, atidžiai. Super, Kari. Kara, bravo, super. Dešti kraštą, tu buvo saugus, dešti kraštą. Tu buvo saugus, dešti kraštą. Ramiau, ramiau. Vartininkas turi grįžti, davai, dabar pamiškai prieš. Davai. Kara, ten atidžiai, Kara. Edvin, arčiau 12. Eita numerį žiūrėt, jau daliu kamulio jam. Ar jinai pasigėjus? Lukai, labiau ten pažiūrim, jo, davai. Jok su baudu, jeigu kas tai ką darysim. Nesieskit per daug. Gerai. Neskubėk, jau. Nesko, gali. Možna. Gerai, pasiek. Bravo, super, ramiai. Ramiai vietą, Andrius Šaras Varačių. Ten, vyrai, ten atakuojam! Vyrai, pasikiam! Sėda labai. Gerai. Valė, daryk čia. Jukai, nekulėkite, 5 minučių atgalį pagulėti. Игнай, Дикова! Юг!